Sveiki atvykę į sekmadienio varietę su Laurynu Širvydžiu. Sveiki, Ive. Po šiekios tokios pertraukos, varietė grįžta. Šiandiena yra kovo 8 diena ir beveik natūrali tema, kurią šiandieną paliesiu, tai ir bus tai, kas yra švenčiama kovo 8 dieną. Moterų teisės, lygybė tarp lyčių ir įvairiausi istorinės atminties aspektai, kurie man asmeniškai yra labai įdomus, kai kalbame apie lyčių lygybę, moterų teisų padėtį 20 amžiui. Pirmiausia, aš turiu prisipažinti, aš nesu 20 amžiaus istorikas, todėl dalis tų vertinimų, kuriuos pateiksiu, yra tokie iš mano bendro išsilavinimo. Pirmiausiai, kaip jau turėtumėte pastebėti, man atrodo, prieš 3 metus eilė aktyvistų, daugiausiai aplink žmogaus teisų judėjimus, pradėjo akcentuoti vadinamąją vasario 17-ąją. 1918 metais, vasario 17 po oficialaus nepriklausomybės akto paskelbimo, pasirašymo, įvykęs protestas, kuriame moterų atstovas protestavo prieš tai, kad signatarų tarpe nebuvo moterų. Reikia suprasti, kad mes šičia turime reikalų su skirtingomis interpretacijomis ir skirtingais požiūriais ir netgi skirtingomis feminizmo tradicijomis, kurios reikšmingai skiriasi 2020 metais ir 1918 metais. Pirmiausiai, reikėtų suprasti, kad lyties reprezentacijos idėja jinai yra sąlyginai nauja. Ir bent jau mano supratimu, tarp pirmosios bangos feminizmo, kuris daugiausiai akcentavo fundamentales teisės, tai teisė į balsavimą, antros bangos feminizmo, kuris labiau akcentavo ekonominę padėtį ir dalį tų teisių, kurios ypač Jungtinės Amerikos valstijose buvo galutinai įtvirtintos tik tai 20 amžiaus 7 ir 8 dešimtmetį, tame tarpe ir Roe versus Wade bylos pasekoje įtvirtinta teisė į abortą ir to trečios bangos feminizmo, kuris akcentuoja reprezentacija ir būtent lyties reprezentacija yra milžiniškas skirtumas. Ir mano akimis jis labai parodo reikšmingą atotrukį tarp to, kaip yra įsivardinamos problemos. Jeigu mes žvilgteltume į tas politinės bendruomenės, kurios 1918 metais buvo įtakingos ir kurios reikšminga dalim įtakojo nepriklausomybės akto sudarymą. Taigi, politinės partijos, politinės organizacijos. Jų veikloje daug svarbesnė vaidmenė negu šiais laikais vaidino ideologija ir dideli ideologiniai projektai. Reprezentacijos idėja ar idėja, kad vykdant politinį aktą turėtų būti reprezentuojama lytis arba kiti aspektai, ta prasme, nežinau, seksualumo raiška ar etniškumas, yra gana naujas ir gana specifinis reiškinys atsiradęs jau 20 amžiaus pačioje pabaigoje. Dėl mano pagrindinė tezė, kurią aš teikčiau, kad tie aktyvistai ar aktyvistas akcentuoja vasario 17 dienos aktą, kada jo akcentuoja vasario 17 dienos kažkokį tai vykusį protestą, jos ar jie pro akis praleidžia reikšmingą ideologijos aspektą. Taigi, kas sudarė vasario 16 dienos aktą? Jeigu vizualiai jūs pasižiūrėsite, tai bus vyrai. Tačiau yra reikšmingas skirtumas tarp to, ką jie atstovavo. Vasario 16 dienos aktas, jis nebuvo sukurtas kažkokio tai
demokratinio legitimumo būdu. Žmonės, kurie pasirašė tą aktą, tapo signatarais, iš principo atstovavo skirtingas politinės partijas ar politinius judėjimus, kurie turėjo atramą visuomenėje. Jeigu žiūrėtume į vasario 16 dienos aktą šiek tiek plačiau ir pasiremtume turbūt įtakingiausią, visai nesenai mirusio istoriko Antano Tylos tezę, arba iš jo veikalo apie 1905 metų revoliuciją Lietuvoje kylančią tezę, mes pastebėtume, jog reprezentacijos klausimas nebuvo pagrindinis, kurį šie žmonės kėlė. Pirma, jeigu mes paklaustume, ar 1918 metais tas politinės partijos, nesvarbu, ar tai būtų krikščionis demokratai, ar tai būtų valstiečiai liaudininkai, tuo metu dar tik tai besiformuojantis, ar Lietuvos socialdemokratai, ar jų vadovybės gretose buvo moterų, mes turėtume išties neigiamą atsakymą. Šioms politinėms partijoms visoms vadovavo vyrai. Tačiau, jeigu mes pažvelgtume į platesnį kontekstą, mes aptiktume labai įspūdingas figūras moterų, kurios sugebėjo iš principo savo sugebėjimais, savo talentais tapti atskirų politinių partijų ar politinių judėjimų pagrindinėmis organizatorėmis ar netgi kažkokiais galios centrais. Ir be abejonės mes kalbame apie Feliciją Bortkevičienę, kuri yra pati savaime turbūt viena įspūdingiausių asmenybių. Felicija Bortkevičienė, jeigu jūs sakote didžiausius naujienų portalus, nuolatos yra akcentuojama, kad jinai buvo viena pirmųjų Europoje kandidačių į prezidentus. Tačiau tai yra turbūt mažiausia, ką jinai yra savo gyvenime pasiekus. Felicija Bortkevičienė 20 amžiaus 3 ir 4 dešimtmečiais buvo viena iš pagrindinių valstiečių liaudininkų organizatorių. Jis buvo labai gabi verslininkė ar tai spaudos organizatorių. Ji tiek formaliai, tiek neformaliai redagavo pagrindinę, daugiausiai su valstiečiais liaudininkais siejama laikraštė Lietuvos žinios. Gabrielė Petkevičaitė Bitė, kita įspūdinga asmenybė, irgi valstiečio liaudininkų sąjungos narė, irgi išrinkta į steigiamąjį Seimą, kuri pirmininkavo pirmajam susirinkusio steigiamojo Seimo posėdžiui. Arba Liuda Purėnienė, Lietuvos socialdemokratų partijos narė, 1922-27 metais Seimo narė ir teisinė. Kas kaip bendro tarp pačių pirmųjų savarankiškų ir į politinį gyvenimą įsiliejusių moterų? Pirmiausiai, jos reikšminga dalimi buvo arba iš dalies privilegijuotos padėties, kaip Felicija Bortkevičienė, tai reiškia, jų tėvai galėjo būti bajorijos atstovai. Tačiau mano kuklia nuomonė daug svarbiau buvo tai, kad dėl to, kad Lietuvos atgimimo metu, dėl to, kad nebuvo pertekliaus talentų ir žmonių, kurie turėtų aukštą išsilavinimą, kurie būtų baigę bent jau gimnazijos, o ką jau sakyti apie universitetus, tiek Purėnienė, tiek Bortkevičienė, tiek Petkevičaitė Bitė, jos aktyviai dalyvavo politikoj, tiek 57 metų revoliucijoje, nepriklausomybės paskelbimo laikotarpiu, jos dalyvavo kaip, na, savarankiški ir lygus žmonės, kuriems nereikėjo atstovavimo kaip tokio. Jos ten neatsidūrė kaip moterų atstovės, jos atsidūrė kaip talentingi žmonės, kaip talentingos teisininkės ar mokytojas ar visuomenininkės.
Šita pati reprezentacijos samprata, pati reprezentacijos samprata ar savoka, tam tikra prasme, dalį jų būtų galėję skambėti gana įžeidžiamai, nes jos buvo pačios savarankiškos ir tam tikra prasme pasiekusios daugiau negu jų vyrai ar tėvai ar sūnus. Todėl mano akimis dalis to pasakojimo apie reprezentaciją ir moterų įtraukimą į vasario 16 aktą ir protestą prieš jų nebuvimą tame akte šiek tiek praleidžia kontekstą. Kontekstas šiuo atveju yra svarbus. Vasario 16 aktą sudarė iš principo politinių partijų atstovai. Žmonės neturėjo tiesioginio demokratinio mandato. Dėl kokių priežasčių Lietuva buvo viena iš pirmųjų valstybių toje pačioje Europoje, kuri pripažino visuotinę lygią rinkimų teisę visiems, nepaisant lyties. Pirma, tam reikšminga įtaka turėjo tai, jog Lietuvos, tai ką galima pavadinti intelektualiniu ar politiniu elitu, jisai buvo labai naujas, jis buvo labai šviežias, jis buvo labai augantis ir jis nebuvo taip stipriai apibrėžtas kokiu nors 19 amžiaus konservatyvių aristokratinių papročių. 20 amžiaus pačioje pradžioje išsilavinimas ir konkrečiai bent jau gimnazinis išsilavinimas ar net universitetinis išsilavinimas buvo tiek reta savybė. Masinis raštingumas dar nebuvo tiek stipriai prigijęs, kad nepaisant lyties, nepaisant socialinės padėties, patys gabiausi žmonės atsidurdavo viršuje. Jie tapdavo lyderiais. Taigi tiek Bartkevičienė, tiek Petkevičaitė, tiek Purėnienė, jos visos buvo vertinamos visos buvo vertinamos teisingai. Jos turėjo talentą ir jos tapo vienokiais ar kitokiais politiniais lyderiais. Tačiau tai nėra vienintelė priežastis. Antra priežastis buvo plačiai suprasta politinė ideologija. Reikšminga dalis politinių jėgų Lietuvoje siekusių ir aktyviai siekusių nepriklausomybės savo politinėse programuose turėjo siekius moterų ir vyrų politinių ir kitų teisų lygybės. Ir ar tai būtų valstiečiai liaudininkai, kurie šios siekius buvo perėmę iš narodnikų judėjimo, ar tai Lietuvos socialdemokratai, kurie šitos siekius daugiausiai perėmė iš platesnio socialdemokratinio judėjimo, buvo reikšmingai įtakoti tiek Rusijos socialdemokratų, bet ir, pavyzdžiui, Vokietijos socialdemokratų. Ir to pakako, kad visuotinė rinkimų teisė, nepaisant lyties, atsirastų kuriamos valstybės pagrindiniuose dokumentuose, svarstant būsimą konstituciją ir taip toliau. Tačiau čia istorija nesibaigia. Jau sukūrus valstybę ir prasidėjus konkurencijai dėl to, kaip bus kuriamas valstybės aparatas, galima išvelgti ir tam tikrų reakcijos į šituos reikšmingus socialinius pokyčius bruožų. Dažniausios politinės jėgos dar iki 1926 metų gruodį įvykusio perversmo kėlė kiek kitokias idėjas apie moterų sugražinimą į šeimą. Jos siekia apriboti moterų darbą valstybės tarnyboje. Kaip buvo būdinga 20 amžiaus 4 dešimtmetyje beveik visoje Europoje ir platesniame pasaulyje, į valdžią atėjus autoritariniam režimui moterų teisės praktiškai tapo nuolatinio puolimo taikiniu. Pirmiausiai prasidėjus pasauliniai ekonominiai krizai, kurie Jungtinėse valstijose prasideda 1929 metais ir
iki 33 metų banguoja iki Lietuvos, atsiradus bedarbystės ir panašioms problemams ir valstybei siekiant taupyti, moterų grąžinimas į šeimą tapo vienu iš valstybės vykdytos politikos aspektų. Prieš jį kovojo tuo metu funkcionavusios Lietuvos moterų organizacijos, tokios kaip Lietuvos moterų taryba. Tokie užmojai daugiausiai iš valstybės tarnybos ir susijusių sričių atleisti moteris prasidėjo daugiau mažiau 1932 metais. Visos šitos tendencijos aukščiausias taškas pasiektas 1935 metais. 1935 metais Kauno miesto savivaldybė priėmė nutarimą atleisti moteris gydytojas iš apskrities ligoninės, aiškindama esą atleidimo priežastis ne kompetencijos trūkumas, bet jų vyrų užimamos tarnybos. Praktiškai visas grąžinimas į šeimą vyko principu, kad jeigu du šeimos nariai dirba valstybės tarnyboje arba tame, ką mes vadiname viešuoju sektorium, vienas iš jų turėjo būti atleidžiamas ir beveik visada, beveik visais atvejais, tai buvo moteris. Ir iš tiesų gaila, nes Lietuvoje dėl vietinių ir tam tikrą prasme modernių kultūrinių tradicijų išsilavinimas ir aukštasis išsilavinimas buvo labai siekiamas. Kaip pavyzdys šių įspūdingų tendencijų, 1935 metais iš 23 valstybių tautų sąjungai pateikusių duomenis apie moterų, kurios turėjo aukštą išsilavinimą, Lietuva buvo penktoje vietoje po Suomijos, Estijos, Airijos ir Rumunijos. Ir Lietuva turėjo santykinai didesnį skaičių studenčių negu Anglija, Prancūzija, Vokietija, Šveicarija ar Švedija. Todėl nenuostabu, kad patį autoritarinio režimo Lietuvoje laikotarpį reikėtų vertinti kaip sąlyginai didelį smūgį moterų emancipacijai. Padėtis po 1940 metų perversmo ar 1944 metais Sovietų Sąjungai okupavus Lietuvą buvo mažų mažiausiai daugia prasme. Teoriškai Sovietų Sąjunga turėjo pakankamai plačiai aprašytas ir žinomas konstitucinės nuostatas, kurios esą užtikrino vyrų ir moterų lygybę. Tačiau praktinis veikimas ir tai, kad neegzistavo politinė konkurencija, sukūrė labai specifinį valdžios santykio modelį. Okupacijos laikotarpiu per beveik 50 metų aukščiausių lygmens, tai ministrų lygmens pareigas užėmė vos viena moteris ir tai buvo Michalina Meškauskienė, kuri savo laiku buvo atsakinga už kiną. Komunistų partijos struktūrose faktiškai susiformavo toks valdžios monopolis vyrams ir netgi labai specifiniams vyrams, kad tai kolega, mano labai labai gerbiamas kolega Kastytis Antanaitis, jisai yra pastebėjęs. Ta valdžios forma galima vadinti ir gerontokratija, tai yra, iš principo, senų vyrų valdžia. Visą šitą aspektą reikia turėti omenyje kartu su kitais duomenim. Sovietų sąjunga buvo užtikrinta ir praktiškai visa tarpukarį buvusi nelegali teisė į abortą. Tai, sakykime, ne vienareikšmiškai reikėtų vertinti. Tačiau tas pats mano jau anksčiau minėtas
Kastytis Antanaitis, aš nežinau, ar jis tai yra kur nors užrašęs, užrašęs straipsnį ar patį vertinimą, išsakęs viešai, bet vienoje iš paskaitų užsiėmimų, kurios man teko dar studijuojant, man atrodo, ar tai buvo magistratūra, man atrodo, magistratūroje, išsakęs vertinimą, kad laikotarpis, daugiau mažiau sąjūdžio laikotarpis, 1987 metų ir kokių 92 metų gali būti vertintinas kaip tam tikra prasme feministinė revoliucija. Griuvus komunistų partijai ir jos valdžios monopoliui atsivėrė labai daug erdvės talentingiems žmonėms, nepaisant jų lyties, iškilti į viršų. Ir todėl mūsų neturėtų stebinti, kad tiek po atkuriamajame Seime, tiek vėlesnėse Seimuose valdžios pozicijose atsidūrė reikšmingai daugiau moterų. Taip pat atsivėrė erdvė ištaisyti kai kurias specifiškai genderizuotas profesijas. Vėlgi, Sovietų Sąjungai dėl keistų papročių ir keistų stereotipų atskiros specialybės tapo beveik išimtinai moteriškomis, tarkim, praktiškai, kaip mes kalbam kasdieniai kalboje, beveik mokytoja, kaip žodį mes beveik visada naudojam na, moterišką giminę. Šiuo metu sunku būtų sakyti, kad nėra reikšmingų problemų su moterų ir vyrų lygybė Lietuvoje. Egzistuoja tai, ką galima įvardinti reikšmingų skirtumų tarp gaunamų pajamų ir atlyginimų, kuris beveik visada priklauso nuo papildomą neapmokamą darbą, kurį moteris atlieka daugiausiai namų erdvėje. Tai yra, egzistuoja tam tikri stereotipai, kad jeigu yra susilaukiama vaikų savo karjerą ar savo profesinę veiklą, Lietuvoje beveik visada aukoja moteris. Egzistuoja ir tam tikros gendered profesijos, kad tos specialybės ar tos veiklos, ypač jei aš kalbėčiau apie tas ir tas, kurias bene geriausiai išmanau, tai yra universitetinis ar akademinis gyvenimas, aš pastebėčiau, kad vienai par kitai finansavimas greičiau pasiekia tas sritis, kuriuose valdžios pozicijose, galios pozicijoje yra vyrai. Pačia didžiausia skurdo rizika Lietuvoje patiria netgi ne pensininkai, bet faktiškai visi tyrimai rodo, kad pati didžiausia skurdo rizika Lietuvoje yra vienišų motinų, kurios vienos augina vaikus, ir tai yra reikšminga socialinė problema. Lietuva platesniame kontekste, bent jau vidurio rytų Europos regione, atrodo sąlyginai neblogai. Tačiau mes atrodome sąlyginai neblogai vien dėl to, kad aplinkui mus veikia valstybės, kuriuose reakcija į moterų teisės, į moterų emancipaciją tapo reikšminga politinė strategija atskiroms daugiausiai kraštutiniams dešiniems jėgoms naudotis tam, kad išlaikyti savo valdžią. Taigi, Lenkijoje, kurioje dominuoja Sprawiedliwość partija, abortų draudimo klausimas ir Romos katalikų bažnyčios priešinimasis bet kokiam abortų legalizavimui, tampa angažuojančiu dešinįjį rinkėją klausimu, kuris yra išnaudojamas ir tokiu būdu puolamos moterų teisės. Ir aš net nepradėsiu kalbėti apie smurtą artimoje aplinkoje ir labai specifinį Lietuvos teisėsaugos tarnybų požiūrį į tai, kaip užtikrinti
kad įstatymai, kurie yra Lietuvos įstatyminėje bazėje, būtų įgyvendinami. Jau redaguojant šitą podcast'o seriją, man stuktelėjo, kad viskas čia kartojasi. Aš prisimenu 2008-2010 metus. Laiką, kada Lietuvoje buvo vykdoma taupimo politika. Ir nepaslaptis, kad paraleliai šitai taupimo politikai vyko ir didžiulis žygis, kurį atliko konservatyvės jėgos Lietuvos Respublikos Seime, bandyti uždrausti abortus, bandyti įgyvendinti labai regresyvę šeimos sampratą. Todėl nenuostabu, kad kiekvieną kartą, kada prasideda ekonominiai sunkumai, vienas iš pirmųjų taikinių Lietuvoje būna moterų teisės. Už šitas teisės mums reikia kovoti. Kova už šitas teisės nesibaigia ir tikėtina greitai nesibaigs. Pabaigai, norėdamas išlaikyti tam tikrą temą, aš jums pateikiu coverį, grupę Tytia Mina Teramina, ar Vilniui yra feministinė grupė. Yeah.